Sveiki. Labadiena. Vytautas Bakas kreipėsi į Seimo valdybą dėl neteisėtai renkamos informacijos apie žmonės ir galimo neteisėto poveikio rinkimams. Tai apie ką jis kalba, bet tiesą sakant, niekas nesupranta, apie ką kalba ponas Bakas iki šiol. Gal jūs turite kokių nors minčių, kas čia iš tiesų vyksta? Na ir žinoma, mes dabar kalbame prielaidomis, o ne faktais. Tai žinoma, nes yra tik prielaidos ir aš jau šiandien juokauju, kad Seime tiesiog pasisveikinimas buvo nelabas rytas, bet klausimas, gal kažką žinai, nes ponas Bakas iš tiesų nieko nepaaiškino daugiau, išskyrus tai, kad buvo galimai darytas poveikis, kad jisai žino kažkokią informaciją nuo 19 metų sausio vasario mėnesio, kreipėsi teisėsauga nepradėjo ikiteisminio tyrimo ir atsisakymas atėjo tik tai dabar sausio mėnesį. Tai niekas nebandė pagaudyti Bako kur nors tamsiuose koridoriuose ir išreikalauti atsakymą. Na, aš manau, kad jeigu kolegos tai matytų, tai tikrai užpiltų klausimais, nes tų neiškumų nėra ir žinoma, ta tokia mistika viena vertus ir kelia labai daug klausimų. Ir nerimo, kad gal kažkas įvyko. Antra vertus, tikrai yra atsiranda na, tam tikra šypsena, kad kas už to slypi, galbūt ten tik tai yra tam tikri viešųjų ryšių žingsniai. Prieš rinkimus. Taip. Bet ponas Bakas nieko nepaaiškino konkretaus nei Seimo atvirame valdybos posėdėje, po to buvo uždaras, kaip aš suprantu, uždarame irgi nieko nepaaiškino. Tai kam reikėjo uždaro, jeigu jis nieko nepasakė? Tai vat, tame ir pats klausimas yra, kodėl taip yra ir iš kur atsiranda matyti kažkokia pažyma ar kažkas. Nes jeigu yra rengiami uždari posėdžiai, tai vadinasi, turi egzistuoti kažkokia slaptinta informacija. Kurios jis nepateikė. Taip. O ar įmanoma apskritai steigti tai, ko jis nori, specialią Seimo tyrimų komisiją, jei nėra konkrečios informacijos? Na, būtų labai keista, jeigu Seime be klausimų būtų pritarta tyrimui, nežinia ko, tiesiog suprantat, kad galbūt kažkas yra, galbūt kažko nėra. Tai Seimo nariai paprastai jie labai nori girdėti konkrečius atsakymus. Ir antra vertus, jeigu yra kažkokia slapta informacija, kodėl ponas Bakas nesikreipia į subjektą, kuris suteikė jį žymą, neprašydamas bent dalį informacijos išslaptinti. Bakas kalba apie galimą poveikį rinkimams, bet rinkimai pernai buvo treji, kaip manote, kuriuos jis turi galvoje? Na, kiek tenka diskutuoti su kolegomis ir kiek teko matyti tą jo paties kreipimosi raštą. Tai iš tiesų greičiausiai yra kalbama apie prezidento rinkimus, bent jau aš taip suprantu iš nuogirdų. Jei kalbama apie prezidento rinkimus, su kuo ponas Bakas šiuo atveju jūsų manimu gali kariauti? Ar tiesiog su viena iš institucijų saugumo užtikrinančių VSD, STT, prokuratūra, kažkuria dar? Nes tikrai pasakyti yra labai sunku, nes viena vertus dabar yra mestas šešėlis visoms institucijoms, kurios na, yra nacionalinio saugumo institucijos. Tai aš manyčiau, kad ir jų tokia yra situacija pakankamai keblinės. Na, įtarimo šešėlis krinta ant visų. Antra vertus, taip jūs, manau, teisingai sakote, kad jeigu buvo duoti nurodymai, mes galime sakyti tik jeigu buvo, nes nieko nežinome, tai turėjo būti pakankamai aukštas pareigūnas arba asmo, kuris turi tam tikrus ryšius tose institucijose, kad na, užsimegztų tas mechanizmas rinkti informaciją. Tarp kandidatų, na, vargu ar buvo tokių, kurie būtų ryžęsi prašyti institucijų, kad jos kažką pateiktų, kažkokį kompromatą. Ar tai negalėjo būti pareigūnas ar pareigūnė ar politikas, kuris turėjo tą galę, vienintelis politikas, kuris tą galę turėjo kažką nurodyti institucijoms teisėsaugos saugumo užtikrinančioms, buvo tuometė prezidentė Dalia Grybauskaitė. Galėjo Bako informacija būti apie Dalios Grybauskaitės galimą poveikį toms institucijoms? Tikrai nežinau, bet teoriškai tikrai galėjo, juo labiau galbūt ir nenustebintų, jeigu tai būtų, nes mes ir laikinojoje komisijoje turim pakankamai daug liudijimų apie tai, kad prezidentė kartais na, formuodavo tokias užduotis, kurios nelabai suderinamas yra su politiko veikla, prašydama arba perduodama pageidavimus dėl bylų tyrimo ar panašiai. Tai galbūt ir nestebintų, bet vėlgi, kadangi tai yra tik prielaidos ir ponas Bakas nepasako ir kyla klausimas, kodėl jisai neatskleidžia, nes tikrai tokios bazinės informacijos pateikimas, aš nemanau, kad pakenktų pranešėjams, kuriuos jisai sako, nori apsaugoti. Bet iš visų versijų šie atrodo viena labiausiai įtikinamų, kad tai galėjo būti Grybauskaitė. Tokia versija yra galima. Bet lygiai taip pat neatmestina ir versija, kad kažkoks galbūt įtakingas Seimo narys, turintis draugų pažįstamų, kažką bandė daryti. Tai čia tų versijų prikurti tikrai galima labai daug, kaip ir versija neatmestina, kad vis dėlto yra tam tikras rinkiminis šou.
Na ir labai trumpai, Ramūnas Karbauskis vakar sakė, kad greičiausiai Saulius Skvernelis vis tik tai dalyvaus rinkimuose, kad bus reitingavimas, atsakymas sulauksime kovo pradžioje. Jūsų nuojauta arba jūsų žinios, ką jums sako, ar kad dalyvaus ponas Skvernelis, ar kad nesu valstiečiai? Aš manau, mes visi su kolegomis tikimės, kad jis tai rinkimuose dalyvaus ir dalyvaus su mumis, bet tikrai gerbsime bet kokį sprendimą. Mums yra tikrai svarbiausia tai, kad ponas Skvernelis šiuo metu jau galėjo pranešti, kad yra pasveikęs ir tai yra pirmaeilis dalykas. Sakiniu, bendras sąrašas su valstiečiu, su socialdarbiečiais ir su lenkais. Tikėtinas ar mažai tikėtinas? Na, matyt, mažai tikėtinas, nes kiek buvo diskusijų taryboje, tai tokiam sąrašui palaikymo kol kas nebuvo. Ačiū.